iš dalies pasakyčiau taip, iš tikrųjų ta kovinė dvasia po truputį pas mūsų komandoje grįžta, viskas tvarkoja, aš matau daug pozityvių dalykų. Jo, ten vidury sezono buvom šiokioj tokioj dobeliai, bet dabar matau tą tokį pozityvų dalyką lipimą į viršų. Aišku, su Lietuvos rytu mes turim sužaist labai gerai, norint, sakykim, kautis dėl pergalės. Gale rungtynių pritruko gal šiek tiek meistriškumo, šiek tiek šaltų ir ramių sprendimų. Tai tiek.